Хорошо, хорошо, испудим-то. Kaip vadinasi jūsų komanda? Ugnies teatras iš Kauno. Yeah! Okay. Ir kada jūs atradote, kad galite valdyti ugnį? Mūsų grupė jau gyvoja 9 metai. Aha. Paskutinius 2 metus, kai buvo turbūt visiems menininkams kūrybinis metas, tai Ugnies teatrui buvo neišimtis, mes taip pat. Sugalvojame tuo metu kurti kažką naujo ir sugalvojame į savo programą įtraukti LED ir šviesų programą, kurį debiutą šiandien parodėm Lietuvos talentuose, nes visi esat pirmieji, kurie pamatė šį šou. Geras. Geras, faina. Hebra, aš noriu, kad COVID-as niekada nesibaigtų, nes žiūrėkit, generuoja geras idėjas. Gerai, gerai, labai gerai jūs žiūrėti, labai įdomu. Ir spėjau, kad žymiai mažiau nudegimų yra su šitais ledais. Visai ir jūs čia viską patys programuojate, ten viską... Ai, va jūsų. Hai. Mūsų vadovas. IT departamento. Rimtai, o kostiumai irgi yra jūsų pačių darbas? Galiu perduoti. Apie kostiumus, tas aš daugiausiai gaminu viską ir darau, tai nu, kostiumai dizainerė sukūrė, dizainas vėjas pasiuvo, bet idėja buvo mūsų visas darbas, visas programavimas, įrankiai ir įranga mūsų pačių gaminta. Gerai, šiaip tai tikrai, tikrai įdomu yra jūs žiūrėti. Jūsų yra kaip ir, žinot, iš vienos pusės tai pasivaikščiojimas su šitais visais. Iš kitos pusės tai yra reginys, tai yra šou ir tai yra tai, ko mes ieškame Lietuvos talentuose. O man jūs atsakėte klausimą ir stipriai palengvinot užduotį, todėl kad aš visą laiką būdavau kupina abejonių, matydama panašius pasirodymus ir spręsdama, kiek tame yra talento, tiesiog kažkokių įsigytų technologijų, kurias reikia jungti, išjungti ir tą iš principo atrodo galėtų daryti visi. Bet kadangi jūs pasakėt, kad jūs ir programuojat patys, ir darot patys, vadinasi, tai yra labai didelė šito ir esminė pasirodymo dalis ir tame yra irgi labai didelis talentas. Pasirodymas buvo geras, jis buvo įspūdingas ir abejonių aš nebeturiu. Jo, aš tik pridėsiu, kad aš dar esu šiaip didelis fantasy, šiaip gerbėjas, o visą tai dar sujungus su tokiu science fiction ateitim, futuristika, absoliučiai viskas tobula ir mūsų sprendimas yra... Taip! Taip!